Prisikėlimo šventė šiemet kitokia, išskirtinė. Dar nėra buvę tokios šiltos kovo pabaigos. Rekordai pasipylė vakar. Hidrometeorologijos tarnyba užfiksavo 2 šilumos rekordus. Šilčiausia diena ir viso kovo mėnesio temperatūros rekordą. Druskininkuose termometrų stulpeliai perkopė 22 padalą. Žadamas smarkus pokytis. Trečiadienį dieną prognozuojama vos 2 laipsniai šilumos. Bet kol kas velykus sekmadienis ir nauji šilumos rekordai. Ar kada pamenat, kad tai taip šilta būtų? Pamenu, basom bėgiojam, bet pamenu ir su rogiam važinėdavom. Įvairios buvo. Atsimenu, buvo kažkada su sniegu velykos, o šį kartą labai šiltas. Tikrai nepamenu, kad būtų tokios šiltos. Prisimenu, vienas buvo labai šiltos, kai buvau mažas. Turiu nuotrauką, kur dinau kiaušinius tik tai su šortukais lūkę. Veikia teigiamai, tikrai. Aišku, visada išlieka tas minties šešėlis, kas vyksta netoliese ir kaip reikia padėti artimiesiems, artimai mums tautai. Tačiau, žinoma, kai saulė pašviečia, iš karto norisi šipsotis. Reikia galvoti teigiamai, tai tada bus viskas gerai. O jeigu tik tai bėdavosi, tada liūdna būna.